Aš esu visiškai už pasirinkimą. Nuo manęs priklauso, ką darau savo gyvenime. Aš nusprendžiu, ar tapsiu gydytoja, ar šokėja, bankininkė, ar padavėja, kur aš noriu gyventi, su kuo aš noriu eiti į pasimatymus, kur aš eisiu į universitetą, ar eisiu į universitetą. Tai mano pasirinkimas, ką dėvėti ir ko klausytis. Ką avėti, nešioti rožinius plaukus ar violetinius, tai mano karalystė, mano žaidimas. Nes tai mano gyvenimas ir mano pasirinkimas. Bet kai eina kalba apie abortą, ji nėra pasirinkimas, ji yra vaikas.